Salon Polityczny. Za Witman, dzień dobry. Naszym gościem jest Gdymas Kirkiolas, wiceprzewodniczący Sejmu, socjaldemokrata, były premier. Dzień dobry, Labasitas Jums. Dzień dobry, Labasitas. Senior Ladas Paksas, premieru, przystatys kandydatus i wydał z reklamu ministru posta. Tiki tas kataibus vienas kandidatas ar kandidatus sąrašas? No, man atrodo, kad bus pristatyta keldas kandidatų, kiek aš žinau. Kas tokie, dar nežinau kol kas. Premjeras pasakė, kad tikisi, kad partija kandidatą į ministrus siūlis ne iš savo narių. Na, aš nežinau, ką jie siūlis iš tikrųjų, man atrodo, kad bus... Bet ar ir jūs to tikitės, kad nebus partinis? Na, šitoj situacijoj, turint omeny, kad yra visokie tarinėjimai šitai partijai, tai būtų politiškai korektiškesnis variantas. Bet ar vertas pasitikėjimo yra asmo, kuris nėra partijos narys, o tik eina su jos vardu ir gali staigiai atsirboti nuo partijos? Iš tikrųjų, tai čia tikrai Lietuvoje tokie klausimai diskutuojami. Senos demokratijos šalyse nėra tokių klausimų. Iš tikrųjų, eina į tokias pozicijas žmonės, kurie yra atsakingi partijoms. Jeigu ypatingai tai yra koalicija, jeigu tai yra koalicinė vyriausybė, aišku, kad turi būti atsakingi partijoms. Bet gali būti ir išimtis. Nu, buvęs jau dabar ministras, kaip tik tokie išimtis ir buvo. Na jo, ar šiandien Lietuvai tikrai reikia, kad politikoje būtų kuo daugiau nepartinių, bet su antpečiais? Ne, aš manau, kad priešingai, antpečių nereikia politikoje. Politikoje yra civiliai, yra griežtas atskirimas visose demokratinėse šalyse civilių nuo jėgos struktūrų, visada ar krašto apsauga, ar vidaus reikalų ministerija visose šalyse demokratinėse, aš turiu minį. Rytų bloko vadinamose šalyse, tai ten priešingai yra, ten kaip tik generolai vadovauja ir panašiai, bet normaliuose demokratinėse šalyse yra civilių kontrolė kariškiam, todėl visi ministrai yra civiliai. Skvernelis yra vadinamas reitingų karaliumi. Manot, kad jisai galėtų pakartoti Grybauskaitės sėkmę, kuris sugebėjo sukurti nepartinės profesionalės įvaizdį? Ne, aš taip nemanau. Kodėl jūs taip nemanot? Yra daug visokių kitų aplinkybių. Pavyzdžiui? Čia, manau, kad prezidentas Grybauskaitės, aišku, buvo visiškai kita. Čia neužtenka, jinai irgi dirbo ir vyriausybė, ir Europos komisija, ir taip toliau, jos, aišku, biografija šiuo požiūriu yra daug turtingesnė, čia nėra klausimo, net lyginti negalima. Čia yra, dažnai pas mus būna, kad žvelgdami į vyriausybę, žmonės iškiria vieną ar kitą jos narį. Sakysi, mano vyriausybė tai buvo, pavyzdžiui, su ministre Blinkevičiūtė. Tai, jos reitingai buvo aukšti, tai arba jisai pataiko į tą politinių sprendimų tuo metu labai tiksliai, arba gerai komunikuoja, dirba su viešais ryšiais. Yra įvairių priežasčių, labai sunku kartais nustatyti, kodėl rinkėjai myli vieną ar kitą, bet tokie reitingai paprastai tai būna laikinas dalykas. Trumpa laikis? Atsiranda labai greitai kiti herojai. Paksas sako, kad tyčia bandoma dabar sukurti intrigą ir supainioti akivaizdžius dalykus dėl vidaus reikalų ministro atsistatydinimo. Na, jisai iš dalies yra teisus šiuo atveju, tai aš manau, kad pačiam ministru nereikia čia temti, jeigu apsisprendė eiti su kita partija, nu tai ir išeik iš vyriausybės ir dalyvauk tenai. Bet noras ir likti valdančioje koalicijoje, to metu būtų opoziciniai partijos šiuo metu, kurie labai aiškiai ryškiai oponuoja, net demonstracijas visokius pikėtus renkia priešais vyriausybę, nu tai keista situacija. Mes dėja kažkaip tai niekaip iki galo neprieinam prie tokių standartų. Reikia būti labai atvirų. Taip, aš nusprendžiu. Arba jau galų gali tą sprendimą reikėjo pasakyti vėliau. Tai čia moralės toka, ar kultūrai, ar politinės kultūros stygis. O gal patirties tiesiog? Nes Skvernelisgi galėjo prognozuoti tokį įvykių eigą. Absoliučiai. Po to, kai nusprendė eiti ne su socialdemokratai. Socialdemokratai labai nusivylė, kad Skvernelis neįnusivylė. Na, socialdemokratų partijoje ir yra tokia didelė, ir tokia yra didelė konkurencija į visas pozicijas, kad niekas net to nepastebėjo. Kad daugelis tik tai atsiduso gal? Aš nežinau, ar... Matot, jeigu kalbėtų taip jau atvirai, tai tas kai kurių partijų noras ten padavinti sąrašus įvairiai žinomai žmonėmis, man tai yra šiek tiek jokingas, nes partijos iš tikrųjų sąrašą, jeigu tai pasakyt, galima traukia į viršų tik tai lyderis paprastai. Visi kiti žmonės, ačiū Dievui, jeigu jie nekenkia tam sąrašui, tai yra gerai. Taip kad tas papuošimas tai nėra ypatingai svarbus dalykas rinkėjams, jie žiūri į lyderį. Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga šį rudenį gali tapti valdžios
dėlionę lemsiančią jėgą, tai prognozuoja politologai. Jūs sutinkate su to? Visaip gali būti, aišku, iš tikrųjų, jeigu bus, kaip čia pasakyti, keli, akivaizdu, kad tai vėl bus koalicinė vyriausybė ir bus keli blokai, gali būti taip, kad tie blokai, sakysim, dešinių ir kairių, jiems kažko pritruks ir dažnai taip ir būna, kad kažkur tai partija, aišku, labai keista, kad šiuo metu šiandien, valstiečiai save pozicionuoja kaip dešinėje partija, man tas trupučiukas stebina, nors iš kitos pusės ir nestebina, nes jų lyderis, aišku, yra, nėra tikras valstietis, jis yra žemės ūkio oligarchas iš esmės. Taip, labai stebina, kad būtent jie organizuoja piketus dėl pienininkų, nors manau, kad kaip tik tai patys galėtų ir kalbėti savo stambių ūkininkų viduje ir sakyti, tai gal būkim bėdni, bet teisingi, tai šiek tiek pasidalinkim savo pelnai su tais smulkiaisiais ūkininkais. Bet taip nėra. Tai čia yra dviguba veidmenystė, kuomet tu pats esi kaltas dėl to, dėl tokios politikos šitam sektoriui. Ir dar po to suklaidinę žmonės organizuoja piketus. Ne vyriausybė vis tik tai moka pinigus. Vyriausybė gali tik kažką papildomą padaryti šitam sektoriui, sakysim, kreiptis į Europos Sąjungą, prašyti Europos Sąjungos paramos. Arba nusutyti kainas mažiausiai supirkimo pieno. Surasti naujas rinkas, kurių mes netekom. Nustatyti kainas yra tik tai laikina priemonė. Vargu ar neilgam laikui suveiks. Bet priemonė. Taip, tai priemonė. Kai kurios šalis tą daro, bet tas, tai nėra ta priemonė, kuri iš esmės išspręstų šitos sektoriaus problemas. Kooperacijos reikia šitam sektoriui. Dar Paksas sako, dėl Skvernelio bandoma užgauti jautrias visuomenės stygas. Neva, tokį gerą ministrę tvarkiečiai iš vyriausybės vėja. Yra visko. Tuo, aišku, naudojasi opozicija, kuri vienu metu kritikuoja šitą vyriausybę, o iš kitos pusės stengiasi pasinaudoti tokią situaciją ir nevagina. Jie mažiausiai yra suinteresuoti, sakysim, šios vyriausybės stabilumu. Tai mesgi tą matom, nuolat keliamas interpeliacijos ir panašiai. Tai, bet jeigu yra tokia situacija, kur staiga galima pasišildyti tikrų ar tarimų reitingų šilumą, tai jie tą ir daro. O dėl ministro trečioko, koks bus jo likimas? Aš manau, kad ministras trečiokas dirbs. Bet interpeliacija bus Seime. Nu, interpeliacija. Surinko parašų. Interpeliacija, kaip žinot, prasidėjus yra. Jis yra prasidėjęs, tik tai yra paprašyta pertrauka. Yra jau komisija sudaryta, jis atsakė į klausimus praeitoj sesijoj. Ir tai manot, kad neužteks balsų? Tik procedūrų. Nuversti ministrą trečioką. Manau, kad neužteks balsų, nes valdančioje koalicija turi daugumą. Tik tai čia procedūrų klausimas. Bet valdančioje koalicija nėra jau tokia labai solidari. Trečioko klausimo? Taip. Nu, balsavimas svarstant jau šitą interpeliaciją parodė, kad jis pakankamai solidari ir tik tai dėl to, kad opozicija paprašė pertraukos, tik dėl to šis klausimas atidėtas. O kaip bus pavasario sesijoje su pavardžių rašymo įstatymos? Jis yra įtrauktas į sesiją. Kas darbų. Jūsų variantas ar tarp kitas? Yra mūsų, pirmiausia, yra įtrauktas mūsų variantas, nes mes jį pateikėm. Visa kita yra alternatyvos, kurios gali būti svarstamas, gali būti nesvarstamas. Taip pat įtrauktas variantas, kuris išmės sutampa su konservatorių variantu, dėl ko yra surinkti parašai. Ir jūs paskaičiavot balsus, užteks balsų dabar, valdančiusius jūsų solidarios valdančiusius? Jeigu mums užtektų labai aiškiai balsų, tai seniai būtų įstatymas priimtas, bet kadangi mūsų koalicijos partneriai abejoja, nors nekartą buvo politiniai tarybai svarstyti, dėl to jis šiuo nepriimtas. O jūsų partneriai, tai darbiečiai abejoja labiau ar tvarkiečiai? Nu, kol kas darbiečiai. O tu su tvarkiečiais viskas tvarkoji? Nu, jie žadėjo, kad jie palaikys šitą įstatymą, aš bent negirdėjau, kad jie sakytų prieš. Čia galima susėti balsavimą su trečiauku ir būtumėt tikri, kad balsos už. Dar kartą sakau, tvarkiečiai šiuo atveju ypatingų abejonių nekelia. Šiuo klausimu. O jūs rinkimus rudinėje net ketinate eiti kartu su Lenkų rinkimų akcija? Kokia prasme? Koalicijoje? Ne, kol kas dar tokių pasitarimų ir sprendimų nebuvo.
Aišku, socialdemokratai tokią patirtį turėjo. Bet svarsto tokią galimybę tokią? Nu, kol kas nesvarsto. Mes pirmiausia turim, gegužės pirmą turėsim suvažiavimą, nutarsim dėl savo reikalų, dėl programos, dėl sąrašo. O po to koalicijų metas. Ar bus, arba nebus, šiaip kitas klausimas. Čia mano klausimas buvo balandžio pirmosios dienos. Nu, kodėl gi negali būti? Lenkų rinkimo akcija dalyvavo, kaip žinote, valdančioje koalicijoje pačioje pradžioje. Beje, tai buvo mano idėja įsitraukti į koaliciją. Aš manau, kad tai buvo teisinga idėja. Mm. Jūsų mėgstamiausias balandžio pirmosios dienos pokštas? Na, aš nepokštauju. O jums pokštauja? Taip visko pasitaiko. Tada leidžiu jums papasakoti anekdotą, kurį atvežėte iš Izraelio. Iš Izraelio. Taip. Taip, Dievas pranešė, kad po 15 dienų bus visuotinis tvanas ir čia reakcija įvairių konfesijų, tai katalikai susirinko ir kunigas sako, nu žinot, atgailaukim kuo daugiau, melskimis, liko 2 savaitės, a musulmonų dvasininkas sako, melskimis jau ne 5 kart į dieną, 15, o žydų rabinas surinkęs saviškių sako, taip, turim 15 dienų, išmokim gyventi po vandeniu. Jums patiko Izraelis? Na, Izraelis yra labai iš tikrųjų įspūdinga šalis įvairiais aspektais ir naujų technologijų požiūrių ir kova prieš terorizmą. Tai yra šalis, kuri kasdien, tokius ne kartą ten per metus ar kaip nors kitaip, turi gyvena apsuptyje, aišku, visiškai tokių šalių, labai nedraugiškų dėja. Tai jie turi daug. Labai stipri ekonomika. Ekonomika jų vystosi beveik nepriklausomai nuo įvairių, sakysim, pasaulio ekonomikos sviravimų. Mm. Kodėl? Todėl, kad, aišku, didžiausia bendro vidaus produkto dalis pagaminama naujų technologijų srityje, bet ir žemės ūkis stiprus taip pat lygiai. Ir, sakysim, kokia nors daržininkystė. Ta prasme, kad šalis, aišku, išskiria labai daug dėmesio saugumo klausimus, kariuomenė, labai solidari. Labai solidariai šalis. Ten nėra ginčių, ar čia turėt šauktinis, ar neturėt, ar čia joms 5 metam, ar kažkiek. Tai tiesiog visi turi savo pareigą ir tą daro. Tai yra daug ko pasimokyti, bet to mums labai svarbus yra ryšiai su Izraeliu įvairiais aspektais. Kaip žinote, dabar mes bendarbiavom ir karinio saugumo srityje su jais. Kadangi tai, kaip sakiau, šioje srityje pažangių technologijų šalis, tai čia viena dalyka, bet yra ir kitų galimybių. Labai daug yra. Izraelis yra pažengęs įvairiausias, nu sakysim, pavyzdžiui, Lietuvai labai aktualu yra saugumas keliuose. Tai iš esmės šis šalis jau yra šitą klausimą išsprendus, naudodama naujosiam technologijom. Jie įsteigia yra kompiuterizuota visiškai, sakyčiau, yra dirbtinį intelektą, kuris padeda vairuotojų kelyje elgtis ekstremaliom situacijom ir sumažinę nelaimingų atsitikimų skaičių nuo 60-80%. Per kokį laiką? Tai iš karto įvyksta, jeigu tik tai visi tos prietaisus įsigijo, tam iš karto jie priima sprendimus, teikia lengvatas. Tai kadangi pas mus bus tokie prietaisai? Dėl to ir lankėmės toj kompanijoje, kuri vadinasi Mobilai, ir manau, kad susisiekimo ministerija greitai susidomės, nes tą informaciją jums perdavim. Jau ir daugelis iš Europos šalių tą bando įdėkti. Praktiškai jie dirba su visomis kompanijomis, nuo BMW, Mercedes ir panašiai. Įdėksim ir mes ir bus taip saugų keliuose, kaip Izraelis. Būtų saugiau, tikrai. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū Jums. Gerą savaitgalį Jums linkti. Jums taip pat. Našam gostim Vladimiras Kirkilas, vicepranešantis Seimo, socialdemokratas, buvęs premjeras.